esam patenkinti iškovoję tašką. Prienai nesvarbu, kad jie sezoną pradėjo be taškų, bet jie yra pavojinga komanda, žaidžianti nestandartinį krepšinį. Ir gaila, kad ir mes į tą krepšinį įsivėlėm pirmojo rungtynių pusėje. Na, aš turbūt nesu patenkintas tik dėl to, kad mes laimėjom tose vadimuose taškų lenktynėse. Norėjau labiau pradėti nuo gynybos ir taip užsitikrinti pergalę, bet manau, trečią pradžią, kai buvom susikoncentravę, geriau gynėmės. Bandėm juos atakuoti, bandėm palaikyti aukštą tempą ir jie rungtynių gale pavargo. Daug taškų greitėjom palimėjo, kas tai lėmė? Na, mes akcentavom, kad turim pradėti nuo gynybos ir stengtis juos atakuoti, kadangi žaidžia maža rotacija ir mažesnė. Ir tą bandėm daryti, gaila, kad tik antroje pusėje tas pasiteisino. Tomas Vilninkaitis šiandien buvo su apranga, mačiau, kalbėjote su juo, kaip ten viskas buvo? Jis yra jau beveik pasiruošęs, jau esant kažkokiam finalui ir kažkokiam žudbutiniai mačui, jis turbūt su gydytojų pagalba galėtų žaisti rungtynės, bet mes nenorėjom rizikuoti jo sveikatą ir na, aš jau tikiuosi, kad kitose rungtynės jis žais 100%. Neptūno pradžioje 4-0, ko gero, labai stipru, ar ne? Stipru. Mes tikim savo galimybėm, toli priekį nežiūrim, stengiamės koncentruoti kiekvienom rungtynėm ir taip taškas po taško ir stengiamės susikrauti tą persvarą. O LKL sezonas įdomus ir dabar dar laukia irgi dvi rungtynės išvykui tiek prieš Lietkabelį, tiek prieš Juventus, taip kad lengva nebus. Kaip galima įvertinti tokį Vytauto startą? Nulis pergalių per tris turus? Na, žinot, teko stebėti jų pirmas dvi rungtynės. Būtų dvi pergalės vienu tašku, būtų neblogas startas. Dabar ypatingai rungtynėse su Dzūkija, jos lydėjo nesėkmė rungtynių gale. Na, krepšinis toks ir yra, gal kažkur pavėlavo su pasirašymu, gal tiek eina į formą ir kitos formos jau yra šiai dienai žaidžia geresnį krepšinį, bet vis čia skaičiuosim pavasarį. Treneris Joškus minėjo, kad šią komandą labai trūksta į žaidėją, žmogus, kuris laikytų visą žaidimą. Žaidžiant prieš šią komandą, jaučiasi, kad to pirmo labai trūkumas yra? Na, nenorėčiau komentuoti priešininkų komandas, tegul komentuoja jie, pasiėmė dar ir patyrusi žaidėjų atseina. Mes akcentavom, kad panaudoti šiek tiek agresyvesnę gynybą, neleisti jiems įžaisti kamuolio, nes kai leidom žaisti pirmoj pusėj, tai jie žaidžia gerai, taip ir tą patys matėm. Na, Arnaldai, ir jūs komentarai. Tai kaip ir treneris minėjo, iš tikrųjų esame laimingi, kad pavyko iškovoti svarbų tašką išvykoje. Ir Prienai tikrai yra daug kam neparankus varžovas, ypač savo aikštelėje. Ir tikrai tą žinojame ir važiavome susikaupę. Aišku, pati rungtynių pradžia buvo tikrai nekokia mums. Ir tai buvo tarsi signalas, kad reikia persiorientuoti ir pradėti žaisti rimtai, kaip mes galime. Ir tą pavykus suderinti ir rezultatas pasikreipė į mūsų komandos naudą. Tai džiaugiuosi ir sveikinu komandą. Dvi skirtingos rungtynių pusės per pertrauką buvo kažkas konkrečiai pakeista žaidimo plane? Tai agresyvumas. Turbūt matėte ir antroje pusėje, kad tarp kitko antro kėlinio pabaiga irgi tikrai nebloga, kai pradėjome truputėlį duoti tos jėgos jiems bepriimant kamuolį ir persivarinėjant per visą aikštelę, spaudžiant jų žaidėjus, tai antroje pusėje to išlaikymas, aš manau, nuvargino ir jų pagrindinius žaidėjus ir leido mum susikrauti taškų skirtumą, kurį išlaikėme iki pabaigos. Labai galėjome antrą rungtynių pusėje, ko gero aukščiausiais balais galima vertinti, ar ne, bent jau puolimo? Na, jūs vertinsit turbūt, kokiais ten balais galima įvertinti, mes tik tai galime džiaugtis ir tikrai komanda yra darbšti ir atmosfera yra puiki, tai sakau, mes tik tai galime džiaugtis ir mėgautis, kad sunkių darbų galima tą siekti. Manau, bent kokie trys kėliniai tai buvo geriausi šitam čempionate, išskyrus vieną kėlinį, kur mes labai, kaip sakant, leidom varžovam pabėgti. Žaidimas irgi kažkiek tai iš tų rungtynių, manau, vienas geriausių. Aš kaip ir sakiau, praeituose rungtynėse mums trūksta, aišku, gal trūksta biški ir žaidėjų, bet ir trūksta, aš manau, mums laiko.
Klaipėda yra komanda, tikrai prieš tai atvažiavo įveikus Žalgirį, tai tikrai yra gera komanda ir aišku, mums žaidėjų trūksta, trūko, nu aš manau, patirties trūko visko, nes sužaistas pirmas geras kėlinys, paskui paleidom, aš manau, čia ir buvo tame tokio patyrimo truputį trūkumas, kad negalėjom, kaip sakant, laikytų rungtynių eigos va tokia linkme, kad pirmaujant. Na, ką daugiau pasakyti? Nu, aišku, mūsų bėda viena didžiausia yra atkovoti kamuoliai. Šiandien mes vėl pralaimėjom 13 kamuolių ir kaip Rienai visą laiką būdavo, kaip sakant, komanda, kuri gerai pataiko tolimus metimus, mes dabar visose tuose rungtynėse neperžengėm niekaip 30%. Bet visumoje vis tiek, šitos rungtynės jau buvo tokios, kur galima pasakyti, daugelį žmonių galima buvo pagirti už kovą, už viską, ne, o ne tos, kur pirmos antros rungtynės su Dzūkija ir su Šiauliais. Taip va, taip. Dabar Tomas pratės. Nu, tai kaip ir treneris sakė, tas pirmas dvi rungtynės tokios buvo, kur tikrai labai prastai žaidėm ir šitas atrodo pradėjom ir pirmus kėlinius žaidėm, manau, taip kaip turim žaist, manau, ta žaidimas gerėja ir atrodo, tas trečias kėlinys prasidėjo ir sužaidėm vėl taip, kaip sužaizdavom pirmą kėlinį prieš Šiaulius turbūt. Tai manau, tas ir pasidarė ją persvarą iš to ir po to prieš tojo komandos sunku žaisti, kai jau plus 15 taškų turi, aplošė Žalgirį, aplošė geras komandas ir jau vis tiek mes tokie esam, kad stengiamės, kovojam iki galo, bet nu, tokią komandą visi žino sunku pavyti, jeigu jie pagauna savo žaidimą. Tai mes tiesiog negalim tai pradėti kelnių ir jiem taip leisti įsibėgėti. Nesubaudavom, turėjom tų baudų ir jie pabėgo 13 taškų, įmetė trečią kelnio pradžioje, o mes nepadarėm nei vienos baudos.